Aš esu Norbertas, mokausi 2 klasėje. Noriu užduoti profesoriui klausimą. Ar egzistuoja Žemės kopija? Sveiki, aš esu Šarūnas Mikolaitis iš Vilniaus universiteto fizikos fakulteto Teorinės fizikos ir astronomijos instituto. Esu astrofizikas mokslininkas ir dabar mes gavom įspūdingą klausimą apie Žemės dvynę, ar ne? Iš moksleivio antroko Norberto. Kas yra Žemės dvynė, yra labai sudėtingas klausimas apskritai. Ar tai reiškia, kad mes turim visiškai vienodą sistemą, tokia kaip mūsų Saulė, plus lygiai tokia pat planeta kaip mūsų Žemė, ar ne, ir nutolusi tuo pačiu atstumu nuo Saulės, ar apskritai mes ieškom tokio tiesiog dydžio žvaigždės kaip planetos kaip Žemė, ar ne. Tokių būtent sistemų kaip mūsų Saulė ir Žemė beveik nėra rasta, tačiau artimiausia, kas yra rasta, tai yra toks TESS kosminis teleskopas, NASA paleistas kosminis teleskopas, kuris būtent ieško planetų skriejančių apie kitas žvaigždės, vadinamų egzoplanetomis, taip kaip egzotinės planetos, atrado kone artimiausią variantą panašiausią planetą į Žemę. Ne? Tai yra prie žvaigždės, kuri vadinasi TOI 700, matot, visiškai neromantiškas pavadinimas. Sistema turi apie 4 planetas, viena iš jų yra gyvybei tinkamai zonai, tai reiškia nutolusi nuo žvaigždės tokiu atstumu, kad ten galėtų egzistuoti tokios temperatūros, kad galėtų būti skystas vanduo, ar ne? Būtent ko mes ieškom skysto vandens. Tai planeta labai panašių matmenų kaip Žemė, gauna panašiai šviesos tiek, kiek mes gaunam iš Saulės, ir tai bus vienas artimiausių objektų į Žemės dvynės kandidatus, ar ne. Visgi, ar tai yra Žemės dvynė ar ne, mes pasakyti iki šiol tikrai negalim. Yra kitas kosminis aparatas, kosminė observatorija, Jameso Webo kosminis teleskopas, kurio tokių teleskopų užduotis ir yra chemiškai tirti šitokias planetas, egzoplanetas ir nustatyti, ar jų atmosferose yra panaši cheminė sudėtis kaip pas mus Žemėje. Taip, kad atsakyti į klausimą, ar egzistuoja, ar mes žinom, kad yra Žemės dvynė, negalim, bet statistiškai visatoje tikriausiai yra.